aplankykime dabar Dievo gailestingumo koplyčią. Ši koplyčia buvo atidaryta Dievo gailestingumo jubiliejaus metais, 2015 metais buvo pašventinta. Pagrindinė brangenybė, pagrindinė relikvija šitoje koplyčioje yra stebuklingasis Dievo gailestingumo paveikslas, prie kurio meldėsi palaimintasis Teofilius Matulionis. Čia mes matome vieną iš pirmųjų šio paveikslo kopijų, kurią įsigijo ir turėjo palaimintasis Teofilius Matulionis. Originalusis paveikslas, kurį tapė pagal seselės Faustinos nurodymus dailininkas Eugenijus Kazimirovskis, šiandien yra Dievo gailestingumo šventovėje Vilniuje. Kai jisai 43 metais atvyko gyventi į Kaišiadorys, savo salone jisai įrengė koplyčią su baldakimais, su papuošimais ir pagrindinėje centrinėje vietoje jisai pakabino būtent šį paveikslą. Tuo metu tai buvo labai pranašiškas ženklas, todėl kad Dievo gailestingumo pamaldumas buvo laikomas tik tai tokiu privačiu pamaldumu ir daug kas abejojo jo reikalingumu ir reikšmingumu. Šitas paveikslas yra pirmasis, ant kurio užrašas Jėzau, pasitikiu tavimi, jau yra lietuvių kalba, kad čia yra palaiminto Teofiliaus Matulionio ranka pridėta, tai galime pamatyti iš to, kad galbūt vienintelis paveikslas, kuriame Jėzau pasitikiu savimi, yra užrašytas su kabutėmis. Palaimintasis Teofilius buvo pedantiško kruopštumo žmogus ir jeigu jis kažkur tai Faustinos dienoraštyje surado, kad Jėzus sako, kad reikia parašyti, kad būtų užrašas Jėzau pasitikiu savimi ir pamatė, kad ten yra uždėta kabutės, tai jisai būtinai tas kabutės, jo iniciatyva buvo irgi čia uždėtas. Kada jis 46 metais gruodžio mėnesį buvo suimtas ir išvežtas iš Kaišiadorių, o 47 metais buvo kurija visa iškraustyta ir uždaryta. Šitas paveikslas buvo paslėptas Kaišiadorių katedros palėpėse ir tik tai visai atsitiktinai klebonas, tvarkydamas katedrą, šį paveikslą surado, sužinojo, kad tai yra palaimintojo Teofiliaus Matulionio paveikslas ir tada, kaip didžiulis lobis, šitas paveikslas buvo vėl sugražintas į altoriaus vietą ir mums šiandien tai yra labai gražus testinumas, nes galima pasakyti, kad palaimintasis Teofilius yra tas žmogus, kuris Dievo gailestingumo pamaldumą padarė tarptautiniu pamaldumu.